Sveiki, aš Mantas Mikelevičius. Mes esam su Tadu Rasiuliu pradininkai naujo fenomeno Lietuvoje, tai yra food skeitimas. Kas tai yra, dažnai žmonėms žmonės klausia? Nu, pradėkime nuo to, kad tai yra maždaug tai. Futskeitimą. Kokia sporto šaka Lietuvoje? Kokia? Futskeitimas. Pirmą kartą. Negirdė? Galiu pademonstruoti. Pavyzdžiui. Ką manate apie tokius jūsų? Gal sveiki. Gražu? Gražu. Pakalbėkite su mokiniais. Gerai. Kaip jūsų drama sudėti. Man pačiai reikia išmokti. Tai yra gyvenimas. Tai yra gyvenimo būdas, ne? Tai yra gyvenimas. Gyvenimas. Tai yra gyvenimas, o ne gyvenimo būdas. Gyvenimo būdas yra šūdas, tas pats tas likimas. Tai yra gyvenimas, tu nesupranti. Padaryk geriau, padaryk geriau. Ne, aš tik noriu Ką manai apie skeitimus? Manau, kad jums negerai šiandien. Ne, šito nedaviu. Gintarė, ką manai apie skeitimus? Jūs cool! Yes. Food skating it, vaikai nerūkykit.